Geriausios kompanijos yra mažos kompanijos, kaip sako prancūzai, kas aš manau, išmokau prancūzų kultūros centre šitą maksimą. tai labai, labai malonu čia matyti savo profesorių dėstytoją, pas kurį diplominį darbą rašiau kažkada. Ir buvo vienas iš kūrimiausių dėstytojų. Ir malonu toliau palaikyti ryšius ir bendradarbiauti su tokiam susikeltančiam įdomiam temu. Man pačiam, dirbant šitą biblioteką, buvo labai, man abie sritys pasidarė dabar svarbios. Susidomėjau žydų kultūra ir istorija ir filosofija ir viskuo. Ir štai čia tokios asmenybės, kurių šiaip yra daug žymių Lietuvakų, daug nusipelnusių Lietuvą, bet kuris yra psichologas. Ir vienas iš Lietuvos psichologijos mokslų kūrėjų, nežinau, kuris iš jų svarbesnis, Gučas ar Lazersonas, gal čia pasakys profesorius. Malonu, kad gali man asmeniškai šitos artimos rytis čia susikirsti, kad yra Polina, kuris specialistė ir galės pakalbėti apie jo žydiško turbūt gyvenimo pusę ir įnašus kažkiek tai nuopelnus ir ar jūs bendrai su profesoriu, na, matysim, aš nespėliosiu tai parodyti. O 15 metais mes pristatėm šitą knygą. 14 išėjo, bet čia turbūt buvo 15. Matot, kokiais pačiais metais. Gerai, 14. Nu, matot, su datom, kaip jūs manėm. Labai gerai. Na, kaip pasistoja. Internetė. Žodžiu, Vladas Lazersonas, na, geriausiai turbūt leisti kalbėti tiek, kurie pasiruošė, mes užduosim klausimų ir tada taip va, būdami mažai kompanijai, mažam rate, tai galėsim neformaliai, bet labai intelektualiai pabendrauti. Aš pradžiu truputėjau taip sakant tokių biografinių dovanų, paskui Polina paskaitys Tamaros, taip ką reiškia, apie savo šeimą. Ir paskui vėl užteks būtent apie tas kryptis, kai kalbėsim apie šitą klinikinę psichologiją, taip sakant, jis irgi vienas iš pradininkų, tiksliau gal net pradininkas, taip sakant, šiek tos klinikinės psichologijos, kai dabar taip pat namai, tada jis vadina kitaip, pato psichologija. Reiškia, o tada Polina, taip sakant, vieną paskaitys, sakykim, vienos studentės atsiliepimus apie, reiškia, Lazersono hipnozę. Reiškia, dar paskui, taip sakant, pabaigai prieš pabaigą, reiškia, vėl tada Polina mažą trumpą tokį, nes kai susirašinom, taip sakant, Tamarą ir davėm kelis klausimus dėl apsidėtiškai tiems, kaip jis ten skaitys, ar asimiliuoti, nesimiliuoti, taip sakant, jis kadangi mokėjo labai daug kalbų, reiškia, rusų kalbą, vokiečių bavionės, kadangi vokiečiai baigė mokslus, reiškia, rusų kalbą, lenkų kalbą, lietuvių kalbą, taip sakant, tai jidiš mokėjo, taip sakant, tai ta prasme, taip sakant, buvo poliglotas, gal dar hebrajų mokėjo, taip sakant, jau aš turėjau pasakyti, taip sakant, ar maivilitas, tai ta prasme, reiškia, dėl to dalykų, taip sakant, nelabai, taip sakant, yra dovanų, nes kažkaip apie tai, taip sakant, kiek jis kokias kalbas, žinot, atėsi vieno vietoje ir kažkaip dokumentas komitėta, reiškia, kelios kalbos. Į gal anketą tam. Taip, tai anketą, taip, tai išmėjau. Na, o čia reiškia pavadinimas šito pranešimo, taip sakant, čia specialiai dėjau prisiekusio, reiškia, karo gintų Lietuvai prisiekusio, kadangi skaityk atvažiavo grįžo į Lietuvą iš tėvo, jis tuomet, taip sakant, iš karto dirbo Marijampolėje kurį laiką, taip sakant, 20 metais, ir iš karto buvo, atrodo, į 9 pulką, man atrodo, taip sakant, buvo priimtas į tiksliau, komandiro, nu, nusiustas, taip sakant, iš karo gydytojų, reiškia, ten jisai, bet labai ilgai dirbo tų karo gydytojų, kadangi kai ateis buvo komandiruotas, paskui, reiškia, jau į, reiškia, į tos aukštus kursus vadamos 22 metais, taip sakant, nors ten dokumentuose rašoma, kai jisai nuo 20 metų iki 23 metų, tai tarnavo, bet iš tikrųjų, taip sakant, jau 21 metais, taip sakant, buvo, reiškia, nusiustas į tos kursus, tai ta prasme. Yra dokumentas, kada buvo atsargonai išėjo ten. Ne, prašom 23 metais, bet jis jau tada buvo, taip sakant, čia Kaune, reiškia, prakščiai, taip sakant, reiškia, ne, buvo to karo gydytojai. Na, reiškia, čia jau vienas, pirmojo to pasižiūrėjau, taip sakant, aš neradau, bet čia paėmau turbūt iš jūsų, ten buvo, reiškia, pranešime, kaip buvo universitetai teikiamas, taip sakant, šitas 29 metų pasižiūrėjimas, kad iškilmingai pasižadu, kad nesigalėdamas savo jėgų ginsiu Lietuvių tautos ir, reiškia, ir valstybės garbę, dirbsiu jos gerovei, paslaugiai patart,
patardamas ir padėdamas žmonėms sąžiningai laikytis Lietuvos konstituciją, įstatymus ir įsakymus, pavyzdingai elgdamas šventai laikys patikėtas paslaptis, neteiks Lietuvos priešams jokių žinių ir visą ką apie juos sužinosite, o praneš savo vyriausybei. Nes jie kaip pasižadu, tai ta prasme, tai skan toks vienas iš kodėl to šiandien pavadinimai tojo, kuris būtų Lietuvai pasižadėjęs. Aš suskaičiau 7 tokias svarbias priežastis, dėl ko taip kad mes turim kalbėti apie Lazerio zoną. Nu, pirmiausia, taip kad vienas iš metinės, taip kad sukanka 130 metų nuo tos balandžio 8, taip kad iš tiek. Tai antradienį, taip kad buvo jau reiškia tikroji gimimo diena, taip kad toliau reiškia psichologijos raidos Lietuvai tyrimo poreikis, taip kad tiesiog mes neturime, taip kad tokios glaustos psichologijos istorijos raidos Lietuvoje, taip kad žinoma, dirbo tada ne tik tais Lazersonas, bet ir dar Vabalas Gudaitis ir Agučias prisijungė, taip kad reiškia plėtojo kelias psichologijos atšakas, taip kad reiškia jisai buvo vienas iš pradinių, taip kad tų atšakų, ypatingai tos patų psichologijos arba reiškia klinikinės psichologijos. Na ir nederamai buvo pamirštas ir nutrimas jo didelis mokslinis ir praktinis palikimas. Netgi žinai, kai tu mokėsi, taip kad neškirkai, kai dirbo, taip kad tu įkaido kažkaip. Gucas labai retai ir kažkaip nenori išnikėti apie Lazersoną. Nors Lazerson praktis buvo Lazersono mokinys, taip kad profesorius Gucas iš toks pas buvo. Tai man taip kad įdomu tiesiog, taip kad kodėl apie Vabalą Gudaitį daug kalbėdavo, taip kad apie Gucą ten tą knygelę parašyti, taip kad buvo šnekama, bet bet Lazersonas taip kad buvo paminimas, kai jis buvo toks taip kad, bet paskui kai aš pradėjau kapstytis, kur iš tą literatūrą taip kad, kai jisai mokyvus, kai sukūrė tą organizaciją, vadinamą, psichotechnikos, ir profesinio orientavimo organizaciją 31 metais, taip kad, ten buvo aktyvus, jis buvo netgi pagrindinis vykdytojas, taip kad, tos organizacijos. Tai va, trečia tokia priežastis. Ketvirta priežastis, Vladas, ėjo kartu taip kad su Lietuva, nu tai tiesiog žydų mokslininkų tokybės pavyzdys, kuris ėjo kartu su Lietuva, taip kad, ta prasme, jis iš karto atvažiavęs, taip kad, ne tik po kariuomenės, gydytojų, karo gydytojų, bet iš karto į tuos kursus nuėjo, taip kad, mokė studentus, kūrė kliniką, taip toliau, tai ta prasme, taip kad, kažkaip netgi kažkur į Tamarą, tai štankresas mums jinai rašo, kad jisai buvo skaitė save asimiliuoti, taip kad ir kiti žinai, neskaitė save asimiliuoti, bet kiti reiškia manė, kai jis asimiliuotas į jį. Jis labai daug bendravo, bendradarbiavo, taip kad su lietuviais, tai to prasme, taip kad reiškia, dar čia irgi geras toks pavyzdys yra. Savo tautos patrioto pavyzdys, reiškia, jis buvo kartu visgi aktyvus, reiškia, ypatingai tos OZE organizacijos, taip kad reiškia, tokie sveikatingumų, taip kad organizacija. Čia nu rusiško pavadėjimo tas OZE, yra, žydų, taip kad tokia organizacija buvo sveikata rūpinosi, socialiniais reikalais rūpinosi. Na, toliau šeima ištikusios tragedijos įveikos pavyzdys. Reiškia, buvo su šeima šitame gete, reiškia, jisai labai, taip kad, kaip ir Franklis, mes psichologai, taip kad, duodam pavyzdį, kaip jisai ten neprarado gyvenimo prasmės, taip kad, reiškia, iškojo, taip kad, darė tyrimus, taip toliau, taip kad, taip ir Lazersonas, taip kad, reiškia, skatino vaikus, taip, reiškia, dienoraščius rašyti, pats knygą studijavo, taip kad, dirbo ambulatorijoje ir panašiai, taip kad, tai ta prasme, taip kad, reiškia, toks labai geras pavyzdys, taip, žmonėms toks pamokomasis pavyzdys būtų, reiškia, kaip žmonės turi nepasimesti, kad, reiškia, nepasimesti, kad, reiškia, ir sunkiausios, tragiškos situacijos, taip kad, tai čia mano toks įkvepensis, reiškia. Toliau, reiškia, moksliko praktikoje žmonių švietimo psichologinės kultūros srityje dermės pavyzdys. Dažnai mokslininkai nueina giliai, taip kad, jie nelabai šviečia, taip kad, reiškia, visuomenė neperduotų savo žinių, o jis, taip kad, reiškia, ko gero netgi ne tiek mokslo darė, taip sakant, kiek reiškia apskritai tą mokslą skleidė, taip sakant, visuomenė visai. Paskaitą skaitė ne tik per radiofoną, jis paskaitų skaitė važinėjo netgi po miestelius, taip sakant, reiškia kitose miestuose skaitė paskaitas. Taigi buvo ne daug sunkiau nuvažiuoti negu dabar, taip sakant, nesvarbu, ar ne Jukmergė, ten iš kitą kokį miestą, tai tokie 7 priežastys, kurios taip kad, reiškia, man atrodo, kad reiškia verčiamus tuo žmogu, taip sakant, pasidomėti. Na, o čia svarbesnėji faktai, kad gyvi Maskvoje. Reiškia, mokymosi pradžia mokykloje pro gimnaziją Palangoje, paskui Kauno komercijos mokyklo, taip kad buvo, reiškia, 7 metais baigė, matyt, kartu vidurinį mokslą įgijo, taip kad, nes išvažiavo
į Ciurichą, į Jeną, taip kad reiškia, nes jie studijavo psichologiją, ten tiesa rašo filosofiją ir psichologiją, taip kad, bet jo disertacija buvo jinai, taip kad išgėžta psichologijos, tai yra suvokimo, taip, tiksliau, ne šiaip sunkiau, judėjimo suvokimo tyrimai, ką dar Geimeris darė, taip kad kiti žymus psichologai, taip kad, tai va ta prasme, reiškia, parašė disertaciją vokiečių kalbą, taip kad pagrindinį teorijų apie judėjimo netarpišką įspūdį, kritiką, reiškia, jis ten, taip kad, jau galbūt čia teorinis darbas, nors ten jisai kartu ir dirbo. Iš suvato pusantrų metų jis ten būdamas taip, kad iš kito dirbo, matyti, jūs pinigams galbūt užsidirbti, reiškia, tai buvo taip, kad ne vien tik tais, sakysim, teoriniai tyrinėjimai, bet jis dirbo laboratorijos, vadovas buvo Šumanas, toks žymus psichologas, reiškia. Na, o paskui, iš 11 metais, 17 metais, reiškia, dirbo Peterburgui ir kartu taip, kad studijavo, reiškia, mediciną Jurjeve. Tai va čia taip, kad toks buvo, o 17 metais, reiškia, jisai dar spėjo patarnauti Rusijos armijoje, reiškia, carinės Rusijos armijoje, taip kad kol nebuvo, tiesa, vasarį vyko, taip kad revoliucija, gal tada dar vyko karas, taip kad, reiškia, dar buvo kurį laiką, taip kad, reiškia, spėjo patarnauti, o tada, reiškia, jau 20-ais, kur čia, ai, kai aš neįdėjau, reiškia, 20-ais metais, 20 metais grįžti į Lietuvą, taip skant, kurį laiką dirba gydytojai Marijampolėje, o paskui, taip skant, gruodžio mėnesį, 29 dieną, taip skant, yra duoda karo gydytojai priesaiką Lietuvos kariuomenėje, rašo, kai jis buvo 9-am, 10-am, jau tam pulkuose. Iškojau, taip skant, tų pulkų radau tik 9-ą pulką, taip skant, iš tik tą prasme, kažkaip neradau, kad būtų buvęs 10-as ir 11-as pulkai, nors rašoma, kad buvo tokie pulkai. Bet tuo metu, taip skant, kai jisai stojai, ta karant, buvo tik 9-as pulkas, iškiris į tą 9-ą pulką, taip skant, papuolė. O tas 9-as pulkas, iškiris čia prakšai, jam beveik neteko, taip skant, jau kariauti, jie kariavo čia su lenkais, taip skant, iš tų, nes su Rusais jau tais metais buvo pasirašyta sutartis, tai istorikai geriau, taip skant, žinau, reiškia, nebeteko, taip skant, kariauti su Rusais, taip skant, bet su lenkais dar baiginėjosi iškiriai, tai matau, taip skant, tiesiogiai, taip skant, pačios tiesi mušu, kaip čia, dirbti su šviesiais karjerais nelabai beteko, taip skant. O 21-ais lapkritį tampa aktyvų, taip skant, tos vozė, reiškia, veikėjai, taip skant, reiškia, yra, žinot, tokia organizacija, zdravoklanienė Jevrijev, reiškia, žinot, nuo rusiško pavadinimo, netgi prancūzų kalbai, taip skant, panašia organizacija, irgi paimta nuo rusiškų raidžių, taip skant, iš tų pirmųjų, taip skant, iš tos organizacijos. 21-ais metais spalio 17 komandiruojamas į Lietuvos aukštosius kursus. Ir čia galvoju, taip skant, kad Vabalas Gudaitis jį pasikrėtė. Nes Vabalas Gudaitis vis laik, taip skant, buvo prašai jo viršininkų, tam tikrą prasme, buvo katrės vedėjų, taip skant, ten katrės vedinai institutų, taip skant, pats Lazersonas rašo apie tą institutą, taip skant, kuris išvardino, taip skant, įvairius ten asmenys ir taip toliau, taip skant, tai, reiškia, jis ten daugiau, taip skant, tokių buvo vykdytojų, ne taip vykdytojų, bet tyrinėtojų, taip skant, kadangi jie buvo įsibrėžę kartu tą organizaciją, kai kūrė, taip skant, profesinio orientavimo ir psichotechnikos. Ten prie tos organizacijos, reiškia, buvo įkurta laboratorija ir Lazersonas ten darė tyrimus, taip skant, iš tos psichotechninis tyrimus, iš tiesiog, taip skant, nu, kaip jis rašo, taip skant, sudarydavo tas vadinamas psichogramas, tai yra žmogaus, taip skant, psichologinis savybė aprašas, taip skant, reiškia, o pagal iš to, taip skant, jie tada jau galvojo, taip skant, kas tiktų žmonėms, kokias profesijos tiktų, tai toliau, taip skant, čia buvo tokia, nu, ką praksijos sovietmės mes darėme, dabar, taip skant, klausimą. Kokių gebėjimų reikia, taip skant, žmogaus, taip skant, profesiniam darbui. Ten šoferis, taip skant, intensyviai tyrinėjo Vytauto universitete. Ir įdomu, kad dabar nesnergi, taip skant, iš Vytauto universiteto psichologijos katedroje buvo didelė monografija parašyta apie vairuotojų elgesį, taip skant, iš kvalitų į savybės įvairias, taip skant, ir toliau. Tai vat, 21-ais metais dirba asistentų ir privado centro eksperimentinės psichologijos, reiškia, laboratorijoje, taip skant, kursos universitete, paskui Vytauto didžiojo universitete nuo 30-ųjų, taip skant, metų, kai buvo išpervadintas tas universitetas. Na ir kartu, reiškia, pačiu, reiškia, visą tą laiką, taip skant, dirba gydytojų neurologijos klinikoje. Tik aš niekur nerandu, ar ten buvo jo pačiai įsteigta ta klinika, ar jisai dirbo, taip skant, iš kito savininko, taip skant, klinikoje, kaip tikiu. Bet ko gero, taip skant, jo buvo, nes tai iš tėvą, taip skant, čia toks man faktelis dar nelabai aiškus. 28 metais jį tai apgino, taip skant, habilitacinį darbą, reiškia, patvirtinamas, dar kyla gautas privado centro vardas, taip skant, iš tai ta prasme, tas privado centras, reiškia, leido ją pusinėti, taip skant, ne tik universitete paskait skaityti, bet ir visur kitur, taip skant, jis galėjo skaityti tą, ta,
Tai va, tais 42 metais Vilniaus universitete psichologas katedros docentas, reiškia, paskui profesorius, reiškia, vedėjas, reiškia, ir gal buvo Birželio mėnesis, kad įsakymą atleidžiamas iš universiteto, tarp kitko Biržiškos pavardė, o čia ten yra šitai Mykolo Gaila, tai suprantu, kas buvo rektorium, taip kad turėtų pasirašyti, reiškia, visa šeima iškeliama, taip kad į kalinimą Kauno gete, taip kad 42 metais dirba geto ambulatorijoje, studijuoja knygas, rašo dienoraštį, epigramas, paskui Polina viena perskaitys epigramą, taip kad Tamara atsintė, rengė dukters Tamaros pabėgimą iš geto, taip kad kažko radau, tai iškiek įrašo, reiškia. Na, o 44 metais deportuojamas į Dachau koncentracijos stovyklos filialą, reiškia, Landsbergė, ten tokia vietovė, reiškia, yra žmona iš Turgovo stovyklo, taip kad, reiškia, jis miršta 45 metais, nors tose plytelėse, sakiau, Kauno, reiškia, kurį į Kaunę, reiškia, ir į Mūrytos, ten parašyta, kad jis buvo nužudytas, iš tikrųjų, jie būtų, bent jau, taip kad dokumentuose rašo, kad jie, reiškia, mirė savo mirtimi, taip kad tik tas jis nuo išsekimo mirė, o jinai mirė, taip kad, nuo širdies, įsigrėtų šiltinę. Bet 2016 metais, taip kad, bet čia, reiškia, irgi man klaustukas įtoks, kadangi radau literatūrą, kaip čia internete, tik tais, kad numatoma 29-23, taip kad įrengtas, o kada jos buvo tiksliau įrengtos tos plytelės Kaune, taip kad tai nežinau. Na ir 17 metais universitete, reiškia, atminties diplomas, taip kad įteiktas vienam pirmųjų, taip kad praktiškai. Pirmajam prakščiai teiktas tas diplomas, jis turbūt tarp pranešimą darėt. Tarp pirmųjų keturių. Ai, tarp pirmųjų keturių, taip. Tai va, reiškia, buvo, taip sakant, taip vėl, taip sakant, lygti atminimas atgaivintas. Va čia tos plytelės, reiškia, Lazersonė, Sakončikai, tai reiškia, jis pavadė, taip sakant, reiškia, kerštumės, taip sakant, tai čia parašyta, reiškia, išvežta ir nužudyta, čia išvežtas ir nužudytas, taip. Čia tą faktą, taip kad, reiškia, jis taip gal. 45-ais nužudyta? 45-ais taip parašyta. Reiškia, ten tuoj tuos lentelės taip parašyti, aš čia nešiu rašytas lentelės. Ne, aš suprantu, bet jeigi 44-ais. Taip, man atrodo, irgi tais pačiais metais mirė jinai. Taip, taip, jį, o jisai gerai, sausio mėnesį, gerai, 45-ais metais, tai ta prasme yra. Tuos elementarės neteisybės ir priškite, reikia taip sakant. Dėl Lazersonos, ten 45? Jo, 45, taip. Ir jis 45, irgi, tai 44. Nužudyta 45. Čia aš įdėjau, taip sakant, būtų tokias iškartas iš pasmenės atminties, taip sakant, to vienas į, taip sakant, kai jis profesorius kartais atėjęs, taip sakant, patvirtinama yra pažyma iškyduota, o čia, taip sakant, apačioje būtent yra kad atleidžiamas iškyvai ten jau Birželio 27 dieną ir atleidžiamas iš universiteto, kur mes yra įspareigų. Na, o čia jisai su žmona taip kad iškyvai, čia Lazerio sūnų vaikai, iškyvai tris vaikus turi taip kad su 25, 27, 29 metais gimė taip kad, nu tokie tiesiog kas du metai taip kad vis po vaikų buvo iškyvai. Čia su Baro Algodai, čia labai daug bendravo taip kad iškyvai. Ir darbai tyriami, pirmas labai didžiulis, taip kad paskui tiesiog būdėsi šitą darbą, tai kalbėsim jau čia Viktoras, taip kad buvo čia Jutamana, jo duktė, iškia, čia jau vyresnio audos Tamara, taip kad mes kurį laiką susirašinėjom, taip kad prieš pat, prakščiai prieš pat, net labai trumpai, taip kad ne ilgą laiką. Man tik abejonį kelią, iškia, radau kaip Viktoras, taip šitas, šitą nuotrauką, bet jis panašus, taip kad, bet man biškia tais kelią abejonį, taip kad nes antrus 7-ais jis mirė. 7-ais, nu čia irgi taip sakyti, bet matau, kad 7-ais, nes aš laiškus dar daugos, taip sakyti. 7-ais. 7-ais, 6-ais, reiškia, atrodo, kad taip sakyti. Reiškia, iki karo tėvą matydavo retai. Jis visada buvo labai užsiėmęs ir retai būdavo namuose. Paskutiniaisiais prieškario metais jis vadovavo Vilniaus universiteto psichologijos katedrai, skaitė paskaitas Kauno universitete, nuo jau Vytauto didžiojo turėtų būti, užsiminėjo psichikos ir nervų ligomis sergančių asmenų gydymo praktiką. Dėstė OZ medicinos SRO kursuose
ir ten pat konsultavo neturtinguosius. Vakarais, kai tėvas būdavo namuose, girdėdavome rašomosios mašinėlės stuksenimus. Jis rašydavo ir perrašinėdavo savo straipsnius, spaudai rengė knygą. Vilniaus universiteto archyve yra nebaigtos jo kūrinys genialių žmonių psichologija. Mus labai suartino getas. Tėvas, mama ir aš atsidūrėme mažyčiame kambarėlyje. Tėvą išvijo iš universiteto, dingo ir jo ligoniai. Dėl to namuose netgi buvo jakaujama, neva tai dėl geto visi pasveiko. Knygų akcijos metu iš mūsų atėmė visas knygas. Tačiau tėvui kažkokiu būdu gražino dalį medicininių knygų. Prie šitų knygų jis praleisdavo ištisas dienas, studijuodavo straipsnius. Rodėsi, kad jis jau rytoj eis į katedrą skaityti paskaitas, nors buvo visiškai neaišku, kas mums nutiks po valandos. Mokslas ir tikėjimas žmogaus išmintimi palaikė jo optimizmą. Tėvas nebijojo, kad šitas klaikus košmaras greitai baigsis. Tėvą kvietė bendradarbiauti geto savivaldoje. Tačiau jis nenorėjo netgi netiesiogiai dalyvauti jokioje, nors ir netiesiogiai su naciais susijusioje valdymo struktūroje. Brigadose jis taip pat nedirbo, dėl amžiaus jo ir nevertė tai daryti. Po kurio laiko gėtė atidarė ambulatoriją. Tėvas pradėjo tam priminėti ligonius. Kad patalpuose nors šiek tiek būtų šilčiau, kiekvienas bendradarbis atneštavo malkų. Liūdnai atrodė, kai senyvas daktaras vietoj tradicinių lagaminėlę į darbą ėjo neždamas ryšulėlį malkų. Beje, namuose jis šildėsi psichologiniu metodu. Rengdamasis žiemą, tėvas kartodavo karšta, nepakenčiamai karšta. Nežinau, kaip šis šildymosi būdas paveikdavo jį, bet manęs jis neveikė. Panašius triukus tėvas atlikdavo ir su cukrumi. Arbatą gerdavome žiūrėjimo būdu. Ant siūlo buvo pririšamas gabaliukas cukraus ir žiūrėdami jį gėrėme arbatą. Nuo to arbata netaptavo saldesnė, bet visi pralinksmėdavome. Tėvo pomėgis buvo epigramos. Jis jas kūrė su užsidegimu. Juokdavosi ir jis pats, ir klausytojai. Tėvas parašė daug puikių epigramų ir gaila, kad mūdu su broliu nesugalvojama jo kūrybos užkasti kartu su mūsų dienoraščiais. Kūrybą mes matyt užsikrėtėm nuo tėvo. Jo patarti rašėme dienoraščius, kūrėme eilėraščius. Tėvas labai išgyveno savo vyriausiojo sūnaus Rudolfo areštą. Jis kreipėsi pagalbos į kaimynus vokiečius, pažįstamus iš šaulių organizacijos, niekas negelbėjo. Rudikas papolėjęs, jis tapo nagus, kur ir žuvo, būdamas vos 15 metų. 44 metais daugelis žydų ėmė trauktis iš geto. Tėvas turėjo daug pažįstamų lietuvių inteligentų, kurie galbūt padėjo jam pasislėpti. Tačiau jis kalbėjo, kaip aš galiu prašyti, ką nors rizikuoti dėl mano manęs ir mano šeimos. Grupė žydų norėjo organizuoti slėptuvę Panemunės miškuose, kur kad išgyventų pavojingą geto likvidavimo laikotarpį. Tai grupiai priklausė ir mano tėvai, kas sutrūkdė įgyvendinti šią idėją, jau niekada nesužinosiu. Prieš geto likvidavimą 44 metų vasarą visus žydus išvežė į Vokietijos koncentracijos stovyklas.
Motina papuolė iš Štuthofo moterio lagerį ir kurį laiką dirbo gydytoje jo ligoninėje. Gydė šiltinę sergančiosius. Nuo jo pati užsikrėtė ir metų pabaigoje mirė. Tėvą išsiuntė į Dachau lagerio filialą Lasbergo vietovėje. Čia jis dirbo sunkų fizinį darbą, nors jėgų turėjo nedaug. Mirė 45 metų pradžioje. Kokios jau buvo plėtotos psichologijos ir transvitės, susiję, taip skant, su dabartės psichologija, taip skant, iškis, nuo to pradėjo ir darbas buvo, taip skant, disertacija buvo prakščiai iš bendros psichologijos, ir pareiškiai, ten iš suvokimo srities, su Vabelo Budaič, taip skant, iškis, irgi ten jie darė, taip skant, tos darbos. Toliau, sąlygnai, tada vadinu, tą sritį patologiją, taip skant, yra vaikų, reiškia, psichologija, reiškia, nu, dabar mes dar vadiname edukacinį kartais psichologiją, taip skant, pridedam. Psichotechnika, arba, reiškia, psichologinis įvertinimas, reiškia, dabar net tą sritį, reiškia, inžinerinė psichologija, čia taip skant kilo, kadangi jau kalba apie žmogaus techninius gebėjimus, taip toliau. Tada, reiškia, labai svarbi tokia sritis, kadangi jis buvo, reiškia, ir psichiatras, ir neurologas kartu, taip skant, reiškia, jis baigės ne tik psichologiją, bet, reiškia, baigės paskui tarp, reiškia, specializavosi į neurologiją ir psichiatriją, nors tai tuo laiku, taip skant, labai plačiai vartojama savoka, kad tokia nebūtų jos griežtos ir vos, kad dabar tarp neurologijos ir psichiatrijos. Tai dabar, taip skant, mes įvardinam kaip klinikinė psichologija, psichoanalizė, teisės psichologijos daug darbų jau prirašyta yra gana taip skant daug, reiškia, ir kai tik dabar plėtojama mūsų universitetai, dabar pradėjom prieš kelias, nu, penkiai, septyni metai, taip skant, kaip plėtojama teisė psichologija. Dar psichologinės kultūros plėta arba švietimas, išpopuliarinimas, taip skant, psichologijos tema, reiškia, ir kitos veiklos, tai būtų tokias septynios sritys, reiškia. Na, reiškia, bendroji psichologija, tai didelis eksperimentinis regimo jautimo latencijos, reiškia, arba reakcijos laikų tyrimas, jie tyrė, taip kad, reiškia, ten sudėtingas aparatus, reiškia, aš tą aparatą jau supratau, taip kad, kaip jo aprašą, bet jie ir kitus naudoja, taip kad, čia jie su Vladu, su Vladu Lašu, taip kad, dirbės buvo kartu, reiškia, ir su Vabalu Gudaič, taip kad, reiškia, jie tyrė tos latencijas, taip kad, nu, tiesiog buvo tada, apskritai matau, taip skant, kaip greitai procesai vyksta, taip skant, kaip ten, kiek ten užtrunka centras apdorojimas informacijos iš to spręsdavo. Tuomet buvo, taip skant, matau tie dalykai tokie šiuolaikiški buvo, taip skant, parašė didžiulis straipsnis, taip skant, reiškia, iš tos srities. Yra didelis apžvalginis straipsnis, taip kad jis prakščiai nebaigtas, bet jau ten prakščiai nu, labai, labai geras straipsnis apie genialių žmonių psichologiją, taip skant, nors ten duktė raškais nebaigtas tas darbas yra, bet iš tikrųjų jis beveik taip skant, kai skaitai, taip skant, nematai, kad čia iš kažko tai trūktų, reiškia, viena gana išsamei, taip skant, aprašo priežastis įvairias, taip skant, įvardijimus, taip skant, kilmę pačio termino, taip skant, reiškia, pasirodo nuo žodžio gimdyti kelias į, taip skant, šitas, reiškia, geri žodis, gen. Toliau kelis straipsnį apie žmogaus būdą, charakterį, asmenybę, taip skant, reiškia, inteligentiškumo tyrinėjimai, nu, inteligentiškumai, tada vadinu, intelekto tyrimus. Tiesiog inteligencija, taip kad buvo tiesiog įvertinimas, vartojamas tą savo iš anglų kalbos, iš vokiečių kalbos ir panašiai. Nu, reiškia, įdomus straipsnelis trumpas, bet reiškia apie VDU psichologijos institutą, reiškia, kuris teigia, kad turi ne tik mokymą organizuoti ir mokslą daryti, bet ir praktinę veiklą užsiimti. Jis ten apie šiopirus taip kad rašo, apie ryšį tarp nelaimingų nutikimų, reiškia, psichotechniško liudijimo, o psichotechniškas liudijimas tai būtent taip skant to žmogaus įvairių savybių aprašas, taip kad ištiria žmogų, taip skant psichotechnikos, tais metodais, reiškia, aprašo jo psichologinius ypatumus, taip skant, reiškia, ir tiesa, ne tiek jis taip skant nustatė, jis remės kitais autoriais, bet būtent taip skant yra ryšys tarp nelaimingų atsitikimų ir tos vadinamosios kokybės, parodo, kad tie, kurie turi, taip skant, reiškia, blogia trečio lygio, taip skant, tą kokybę, reiškia, dvigubai, taip skant, ne dvigubai daugiau padaro, taip skant, šitų prasižengimų, reiškia, arba nutikimų, taip skant, nu, tai yra nelaimingų nutikimų, taip skant, negu tie, kurie turi pirmo laipsnio, sakysim, taip skant, tą vadinamą psichotechninį liudėjimą. Tai va tokie, reiškia, iš bendros, sakysim, psichologijos. Toliau, reiškia, pedologija, taip skant, reiškia, vaiko edukacinė psichologija. Na, didžiausias darbas ir pedologijos brodo jau parašytas, taip skant, reiškia, įsivaizduoju, taip skant, 25 metai
reiškia, pateikė 1200 vaikų, taip skant, toks išsamius tyrimus, reiškia, antropometrinius, taip kad ūgis ten, mokymas, taip skant, įvairių klasių, taip skant, tėma vaikus lygina, berniukus, mergaitės, taip skant, parodo, kaip, kada, kur, reiškia, ryšius, taip skant, su to mokymus, tai ta prasme, taip skant, aš tikrai sakau, koks, čia jo asmeninis, reiškia, daugiau, taip skant, buvo darbas, bet tu, dabar mums, kai reikia iš 3000 žmonių, taip skant, apklausą padaryti, tai reiškia, yra netaip lengva. O tais laikais, taip skant, 25 tyrimas darytis anksčiau, 23-24 metais, taip skant, 1200 vaikų, taip skant, ištirta. Nu, ten tiesa buvo pagalbininkai, jie, taip skant, reiškia, rašo, bet praktiškai, taip skant, čia jo pagrindinis, taip skant, tas darbas žmogui, ar kažkas padėjo suskaičiuoti tuos rezultatus, labai daug lentelių tame straipsnėje, reiškia, panašiai. Na, straipsnis aktualus ir šiandien temos apie nervingus vaikus, nuovargio problemą mokykloje, specialiai išrašiau, taip skant, tas temas, mokyklos reformai, mokinių interesai, vidurinių mokyklų mokyti pasiruošimo klausimų, taip skant, taigi šnekam ir šiandien, taip skant, apie tas temas, kova su vaikų melavimu, taip skant, egzaminų šešėliai, nu, tai būtų būdavo, sakykime, stresas, reiškia, kurį kelią, taip skant, egzaminai, reiškia, panašias, taip skant, temas, tai va, ta prasme, tokie, reiškia, seksualinio švietimo nepaminėjau. Ai, apie seksualinį švietimą, tai taip. Labai šiuolaikinį. Ypatingai šiuolaikinį, dėl to, kad ilgą laiką tas aspektas buvo užmirštas, taip kad, reiškia, dabar nesnei, taip kad, tik keli metai prašai pradėjau pasitopio apie, reiškia, lytinį ugdymą, reiškia, arba lytinį auklėjimą, taip kad, ta prasme, reiškia, mums tas tai buvo tokia. O jis tada, reiškia, per radiofone paskaitų daug skaitės į tais klausimais. Seksualinio auklėjimo klausimais. Na ir psichopatologija, taip kad ir neurologija kartos čia, kadangi taip kad jis kartais vadina nerviniams lygomis, taip toliau, taip kad tai būdavo klinikinė, reiškia, psichologija, psichoanalizė, hipnozė, neįgaliųjų, taip kad psichologija. Nu, parašyta, reiškia, srities straipsnių, reiškia, gana daug, taip kad, reiškia, bet stipriausias iš tų straipsnių man pasirodė psichoanalizės teorijos bruožai. Lietuvių kalboje, taip skant, nei dabar, taip skant, nei sovietmečiu, taip skant, niekur nebuvo, taip skant, geresnio aprašo, taip skant, tos Froido teorijos, negu, taip skant, jo įpristatyta. Labai jis tiesiog ir savo, taip skant, kaip čia, savo požiūrį, taip skant, tos dalykus parodo, tai ta prasme, taip skant, iš tikrai, ne šiaip su, taip skant, iš parašyta, apžvalga, taip skant, Froido to teorijos ir mokymo, taip skant. O yra, reiškia, jisai, tas straipsnis, reiškia, jisai, taip skant, tiesiog kritiškai, taip skant, pažvelgti, taip skant, reiškia, iš jo pačio požiūrį, tas rodo, kai jis turėjo savo pozicijas, taip skant, reiškia, jis ten tiesa, jis statų pradžioje, taip skant, kad atsėti, taip skant, reiškia, jis, sakyk, sieks objektyvumą, taip skant, ir panašiai, bet šiaip, jis tikrai, manau, labai labai geras straipsnis ir aš manau, taip skant, kad galima šio laikiniam studentam duoti paskaityti, jie, kurie nori suprasti, reiškia, jie apie ką rašė Froidas, taip kad kaip jis rašė. Nu, matytis vokiečių kalbą gerai žinojo, taip skant, reiškia, šitas Lazersonas ir taip. Na ir kitos temos, isterija, taip skant, taip, manau, tuo metu buvo, taip skant, ir Froidas, taip skant, visokis isterijas sergančius asmenys, taip skant, ypač moteris, taip skant, tyrinėjo terapinį hipnozę, sterilizacijos klausimais, taip skant, rašo nemažai, taip skant, tokios aktualios temos ir dabar, taip skant, sakysim. Galima, reiškia, sterilizuoti, nes sterilizuoti pločiai atsiribus, taip kad, kurie, reiškia, jau tampa, taip kad neštionas ir panašiai. Aklumas, reiškia, yra atmintis, iš ten trys darbeliai, tokie apie aklumą, taip kad jį parašyti, reiškia, vaikų šizofrenija, taip kad išimties, dabar kas tokios savokos nebevartojam, reiškia, bet ir autizmas, taip kad, reiškia, prakščiam šio buvo vaidimas vaikų autizmas, reiškia, vaikų šizofrenija, ligonių psichinės traumas, reiškia, ir panašiai. Paskaitysiu dabar, reiškia, Sara Šner Nešaly, reiškia, buvo Lazarsonas pakvietė, kai jis gydė vieną tam žmogų. O jų... Lazarsonas gydė alkoholikus hipnozę. Kai profesoriui pasakiau, kad tolesnėms studijoms pasirinkau psichologiją ir pedagogiką, jis pasiūlė man apsilankyti jo klinikoje ir dalyvauti hipnozės seanse. Galbūt panorėsinti mokytis hipnozės, kad padėtų man dirbant su vaikais, turinčiais nuokrypių nuo normos. Tokiu pasiūlymu aš apsidžiaugiau. Kai atėjau į profesoriaus kliniką, jis pasadino mane už nepermatomos širmos, kuris skiria kabinetą nuo
mažo kambarėlio. Pro plyšelį širmoje aš stebėjau, kas dedasi gydytojo kabinete. Nes paprastai ligoniai būdavo nepatenkinti, jeigu gydymo procedūrą stebi pašaliniai asmenys. Į kabinetą įėjo aukštas ir storas lietuvis. Daktaras paklausė, ar jis per paskutinę savaitę gėrė degtinės. Vyras pasakė, kad jam nutiko keistas dalykas, kad tik pamėginau priartinti stiklinę su degtinė prie lūpų, prasidėjo pykinimas ir vėmimas, ir aš negalėjau išgerti. Kiek pamastęs, Lazarsonas liepė pacientui gultis ant kušėtės. Tada daktaras pradėjo klientui lėtai kažką sakyti, nuolat į jį žiūrėdamas. Liepė pacientui užmerkti vieną akį, paskui antrąją. Dabar, pasakė jis, tu negali pajudinti nei dešinės, nei kairės kojas. Greitai ligonis giliai įmygo. Dabar tu giliai miegi, tęsė daktaras, kai nubūsi, daugiau negalėsi prisiliesti prie alkoholinių gėrimų. Jei pamėginsi tai daryti, iš karto apsivemsi. Daktaras Lazarsonas man paaiškino, kad vyras susirgo baltąją karštligę, jam drebėjo rankos ir kojos, jų būklė buvo sunki. Ligonis skundėsi, negalis nieko valgyti, dideliais skausmais pilvo srityje. Šis ligonis gydosi jau daugiau nei 3 mėnesius. Anksčiau jis ateidavo 2 kartus per savaitę, dabar tik kartą per savaitę. Greitai jam reikės lankytis klinikoje tik kartą per mėnesį. Jo būklė pagerėjo. Dabartiniu metu alkoholio jis nevartoja. Daktaras Lazarsonas pradėjo žadinti ligonį. Aš stovėjau ir nustebusi žiūrėjau, kaip ligonio kojos ėmė paklusti gydytojų nurodymams. Pagaliau gydytojas liepė ligonį atsistoti. Kai ligonis staiga pašoko ir atsistoja, aš išsigandau ir pasislėpiau už širmos. Tai buvo vienintelis kartas, kai dalyvavau gydymo hipnozė seanse. Profesoriaus klinikoje daugiau neteko būti. Na, teisė psichologija, tai ten didelis dėmesys vykusiems susidės vaikams, taip kad ten daug iškiai pasistės straipsnį, paskaitų, taip kad taip pat vaikų nusikaltėlių psichologijos, iškiai psichologijų būklė, mažamečiai nusikaltėliai, taip kad iškiai, na, kitos temos, nusikaltimas ir hipnozė, pavyzdžiui, ir profesija, psichikos sutrikimai, taip kad vidaus sekrecijos, nu, iš ko, taip kad sąsaitys jau tarp nusikaltimų, taip kad kultūriškinamų, taip kad kitų kintamųjų. Saugumo organų komplekso analizė, reiškia, arba persikėjimo klėdėsiai, taip skant, ten jis irgi vienas atskiras, taip kai jo darbas, reiškia, yra arts praktikantį psichologijos šviesoje, taip skant, tas arts praktikantį yra gydytojo, reiškia, apie gydytojo praktiko, taip skant, reiškia, jis ten tiesiog pamokymas, taip skant, jauniems gydytojams, reiškia, kaip reikia laikytis etikos, reiškia, šarlatanizmo, taip skant, klausimai įvairios, taip skant, reiškia, kad žmonės, taip kad išnaudoja po savo pacientus, taip skant, kad daugiau uždirbti pinigų, taip skant, reiškia. Na ir pareiškimo psichologijos duomenys labai, labai įdomiai skamba, taip skant, reiškia, jis kalba, taip skant, apie tai, kad, reiškia, teisme dalyvauja, taip skant, ne vien tik kaltinamas, ne vien tik tais nukentėjęs, reiškia, dalyvauja, taip skant, dar teisėjai, taip skant, kaltintojai, taip toliau, taip skant, kad, reiškia, jie, jisai tą pareiškimo savoką, taip skant, jis priskiria visiems, kad būtent visų teismų dalyvių psichologinė charakteristika, tie, kurie rašo, taip skant, prokuroras, taip kad, reiškia, ten siūlo savo, teisėjas savo siūlo, taip skant, bet kad atsėti visi turbūt, žinoma, turbūt jie beveik neįmanoma, taip skant, nesiduos teisėjai, taip skant, išti, bet sėjai, taip skant, tais laikais siūlė, taip skant, tokį gana kietą, taip skant, būdą, kad, reiškia, kad visi, taip skant, reiškia, dorai elgtųsi, teisingai elgtųsi ir panašiai, taip skant, tai ta prasme, taip skant, čia iš tos teisės psichologijos. Na ir psichologinės kultūros išplėtra. Jau minėjau, tai štai populiarų straipsnį periodikoje rašė medicinų išvietimo darbas į tas didį šeštymą, taip skant, tai ten jau apsitai, taip skant, jau daug straipsnių yra kultūroje, teisėje, mokykla ir gyvenimas, aklųjų dalioje, reiškia motina ir vaikas, tautos mokykla. Rašė beveik visuose, taip skant, tuo metu jis periodas, taip skant, šis žurnalas lietuviškas, aš turiu omenyje, taip skant, reiškia, ne vien tik, taip skant, šitame didį šeštymą.
Nori viešos paskaitos, valdyklose skaitos paskaitas, muziejose kartais taip skaniškai skaitydavo paskaitas, specializuotos žydų ir lietuvių organizacijos, tame pačiame Oze, taip skaniškai, na ir daugiau, taip skaniškai, kitų miestų, reiškia, taip skaniškai, ne tik Kaune. Na, reiškia, ypatingai, taip skaniškai, gausų, reiškia, paskaitų per radiofoną. O Polina sakė, kad gerai, gaila, kad nesuskaičiau, taip skaniškai, ten aš paskaičiau kažkuriais metais, pačiai, reiškia, balandį, 20 metais, reiškia, vien balandžių mėnesį, taip skaniškai, du kartų, seksualinė pedagogika. Reiškia, irgi taip skan, ai, taip, tą patį balandį, taip. Ir kaip veikti nervingus vaikus, 30, reiškia, viena, vienas, du, trys, keturi, bet, na tiesa, čia būdavo kartuojamas, taip pat paskaita būdavo po du kartus, taip kartuojama. Bet, reiškia, na ir paskaitų ten įvairuoja didžiulė, taip skan, reiškia, prakščiai, taip skan, ten Polinos kultai yra knygutė sudaryta. Mes galvojom, taip skan, truputėlį praplėsti, reiškia, gal žinomas prie savo čia tos, reiškia, internetinės, netgi, taip skan, padės, nes išleisti dabar kol kas, taip skan, bus turbūt sunkuoka, reiškia. Na ir kitos veiklos. Reiškia, Lazersono veikla iki lietuviškojo laikotarpio, taip skan, studijos, reiškia, būtent Rusijos kariuomenėje trumpai labai, taip skan, iš Kyjų moterų kursai, Kyjų universitetis buvo jau gavęs, reiškia, pagrindinio docento irgi šitą poziciją, buvo kelios jau tas vadinamosios bandomosios paskaitos, taip skan, reiškia, buvo, taip skan, jau, bet tada jis, reiškia, ten 20 metais išvažiavo, kadangi ten, nu, kaip rašoma, pradėjo, taip skan, persikėti žydus, reiškia, nu, atsit, kad tamas bandera, reiškia, per durą, bet, nežinau, reiškia, kiek čia, taip skan, galimas dalykas, taip skan, nes ten, tai, aš nelabai, taip skan, žinau, taip skan, tų situacijos. Gydytojas praktikas, reiškia, kaip minėjau, taip skan, mokslo, ypač medicinos, tų naujųjų informatorių, taip skan, reiškia, labai daug recenzijų pas jį, reiškia, rašyta, taip skan, čia daug jų knyga, reiškia, vokiečių kalba, reiškia, ar kita kalba, taip skan, reiškia, jisai būtent iš karto rašydavo recenzijos, taip skan, toks knygoms, reiškia, atsiliepimus, taip skan, pristatydavo tas knygas ir panašiai. Na ir dėstytojas, žiūrėk, skaitė, vaikų psichopatologija, taip skan, pas mus dabar vėliau universitete skaitomas į vaikų psichopatologijos kursus. Eksperimentinė psichologija. Dabar taip nevadinam, taip kad vadinam, reiškia, psichologijos tyrimo ten metodai, bet varinkų ten tau skaitė eksperimentinė psichologija, kai tik klausai tu, kai studijavai. Gydomoji pedagogika, mokyklinė higiena, charakterologijos įvadas, reiškia, vaikų psichologija, taip skai, išnalys per Vytauto universitetą, paskui Vilniaus universitetą, kur tos paskaitos buvo skaitomas. Na, o hobis iš vienas iš kur gal turėjo įsigyti epigramų rašymas, taip skai, reiškia, čia jau dukters liudėjimo. Ten turbūt, kai jie buvo dėti, man tai atrodo, taip jis neturėjo laiko, aš. Į kelius klausimas atsako dukra Tamara. Tėvo vardas. Lietuvoje tėvas visada pasirašinėdavo vardu Vladas. 23 metais tėvas gavo Lietuvos pasą, kurio kopiją aš turiu, ir jame jis buvo įrašytas Vlado vardu. Rusakalbiai jį vadino Vladimiru Rudolfievičiumi. Žydiškoje aplinkoje jis pridėdavo dar vardą Wolfas arba net Zev. Ivrito kalboje tai reiškia vilka. Mano duktė senelio garbei savo pirmagimui davė būtent tokį vardą. Reiškia, dėl komandiruotis į Kyjivą. Jis gal, reiškia, turėjo išvažiuoti, nu, čia prieš pat karą. Birželio 18 iki 20 kažkurios ten dienos buvo gavęs komandiruoti. Tėvas labai svajojo nuvykti į Kyjivą, kur buvo jo brolis ir sesuo su šeimomis. Su jais jis nesimatė nuo 20 metų. Kodėl neišvyko, nors komandiruotis dokumentai buvo sutvarkyti, negaliu pasakyti. Kyjivą jis paliko 20 metų pradžioje, bijodamas represijų ir atvyko į Lietuvą, kur buvo mūsų šeimos šaknis. Ukrainoje tuo metu siautė Petliūra ir Bendera. Ir dar dėl asimiliacijos. Nemanau, kad tėvas laikė save asimiliuotų. Jis daug nuveikė, stiprindamas žydų sveikatos organizaciją OZE. Savo motiną, mano močiutė, laidojo pagal visas žydų papročius. Tačiau žydų bendruomenė mane esant, kad jį asimiliuota.
jis nelankė sinagogos, vaikus leido į lietuviškas ir rusiškas mokyklas, vardus jiems išrinko taip pat nežydiškus – Rudolfas, Tamara ir Viktoras. Na ir va čia, matau, kad atsidėta iškėlė. Ačiū dėmesį. Šitą gal kokį klausimėlį, tai aš kad bus, reiškia, su Polina mėginsim atsakyti, reiškia. Nebus. Tik tai tiesa, norėjau pridurti, apsakant, dėl tos komandiruotės, reiškia, neišvyko, taip sakant, tada į Kyjivą, neaišku, kodėl, taip sakant, bet jisai kelis kartus važiavo į Vokietiją, taip sakant, į Austriją, komandiruotas buvo, taip sakant, į psichologinės laboratorijas. Ir Vilnius jau nelabai atsimintė, bet kai aš atėjau dirbti 69 metais į mūsų universitetą, ten buvo labai daug reikštos vokiškos, buntiškos vienos aparatūros iš vunto laikų. Ir žinau, kai galimas dalykas, kai jinai kuniaro buvo atvežta pačio Lazarsono, nes šitas vabalas būdais, bet praktiškai jau būtų, kaip čia rytų Europos auklėtinis, nes kui buvo baigęs, ne vakaros psichologija. Tai Leningrade, taip skandiškai, tai už tai, taip skandiškai, Lazarsonas mokėjo gerai vokiečių kalbą, taip skandiškai, jis iš tų laboratorijų buvo privežęs ir spalvų, taip skand, maišmetant tokį aparatą, tachistoskopą, taip skand, muntiškai, taip toliau, taip skandiškai, bet jos kažkaip pas mūsų universitetą labai keista tvarka buvo, taip skand. Nu, rašo, iš karto ateina, taip skand, paima, reiškia, viską sumaikina, taip skand, kartais buhalteris net su kirviu ateidavo, reiškia, buvo tokių atvejų, taip skand, kai ateina su kirviu, sudaužo, kad niekas nepasiimt, taip skand, tų dalykų, mes gaila, kad neišlaikėm, taip skand, kaip muziejos, tai buvo labai turtinga laboratorija, taip skand, ten rašytojų, taip skand, kad ten būtų tie dalykai parvežti, nes jis dėl to ir važinėjo, taip skand, kelis kartus važiavo į Vokietiją, taip skand, tipo, man jau buvo komandiruojamas. Ai, tiesa, buvo Palestinoje, jis vieną kartą išvažiavęs, irgi, supratau. Jo, kažkur aš radau, taip kad aš tokį rašėjau, bet negarantuotas, tai nerašiau čia, taip kad aš nieko. Čia tiesiog yra kažkur, aha, dėl vatos... Su uošim lytai, ar su ko, taip kad jisai nebuvo išvažiavęs? Ne, tik vat čia, vat tą studentę, reiškia, Sara Šnernešami, kai ji norėjo išvažiuoti į Palestiną. Jis neleidė. Nu, jis buvo kažkai prieš, ten neprieš, bet paskui pasakė, visi mes ten būsim. Jo, jis pasakė, tai sakėm, kad visi mes tam būsim paliesti, tai kažkas. Būda dėja, dėja. Ne, nu kažkur aš negaliu tai neikti, bet neteko man. Jums gal teko? Ne, aš tiesiog čia toksai, tas jo pasakymas, visi mes tam būsim išdalys teisingas, nes jo vaikai, Tamara ir Viktoras išvažiavo į Izraelį. Viena 71-ais, kita 75-ais, bet vis tiek pavyko išvažiuoti tai šią prasme, kaip ir jo žodžiai buvo parašyti. Ne, nu tada buvo mata, taip kad daug kas ragino važiuoti į Palestiną, taip kad iš Lietuvos, iš Lenkijos išvažiavo. Jį, tai reiškia, žmonos tėvai ten tai išvažiavo. Taip. Nu ir žydiškas palinkėjimas, kad kitais metais susitiktumėm Palestinoje. Tai čia toks tradicinis ir šimtinčius. Tai čia galėjo būti ir ta prasme, kad jisai vis tiek išsipildys kažkokią tą viziją. Grįžimo į šventąją žemę. Taip. Labai įdomu, aš manau, dar klausimų gal kažkokį tai yra, man labai gėlai dėl tos aparatūros. Ne, galėjau čia netikslumų, kai kur išnotės, kad aš žiūriu, kad jeigu labai, o dabar dėl tų plytelių, taip skant, tai visai man neaišku, iš tada jau dvi klaidos ten tais plytelės yra, ir dėl nužudimo, ir dėl... Ir dėl NATO. Nu, savotiškai nužudė, jeigu neišsakymas... Ne, bendra prasme, tai yra abejotas, kad nužudyti. Dėl to, kad buvo ten... Bet kai parašai nužudė, taip skant, atgalvoja apie dujų kamerą, kitoks būtų sušaudimas, pakolimas, ten dar kas nors tokio, taip skant, reiškia. Gali ir pridėti nuo sunkaus darbo, ar ne tą nuomą. Mat, į lentelę neįrašysi, taip skant, žiūrė. Nužuvo. Nužuvo, nors žuvo. Žuvo. Nu kažkaip buvo, kad žuvo. Nes čia jau kitaip gal, tai nužudina. O šis gal Polina žino daugiau, yra kitose publikacijose rašoma, reiškia, apie prisiminimą, iš kurių pamiršau kieno prisiminimą, kad Gete
Jisai Viktorą labai įkalbinėjo rašyti dienoraštį, kad fiksuotų viską. Ne, ne, tai čia buvo aš pasakyčiau, taip tai pasiūlė. Jis sakė, kad nu toks dabar toks periodas labai, nu, sakysiu, sunkus periodas iš žmonėms. Ypatingas, ypatingas, ir jūs rašykite. Iš psichologinių prirašytas, kad teisingai žmonės, reiškia, pirmiausia, iš fiksuos. Tokie įvykiai labai neįlyniai. Yra tas dalykas, kad žmonėms, reiškia, kai įsijungi kitą veiklą, tai aš kad netaip išgyvenu, taip skanta tas, kas vyksta. Bet Viktoras turėjo literatūrinių gabumų ir yra eilėraščių parašęs, ir jie neišliko, jis juos ir sunaikino, bet kažkas yra išliko. Tamaros dienoraštį, man atrodo. Ne, man atrodo, išliko jo. Ar visi? Kad kažkokia dalis, aš vėl neprisimenu. Ne, gal ne visi dienoraščiai, bet man atrodo. Ne dienoraščiai, bet eilėraščiai, Viktoras. Ne, tai Tamaros dienoraštis, reikia pažiūrėti, kad ten nėra, aš jau. Tai dienoraštį ir buvo įrašyti. Dienoraštį, taip skant, ten įrašyti, kaip autoriai, taip skant, įrašyti, reiškia, ir Tamara ir Viktoras įrašyti, būdų įrašyti prie tų dienoraštį. Bet aš kalbu grinai apie poeziją, apie įrašus, kurie... Ne, taip, jinai rašo gerai, tai. Man atrodo... Ir kad Tamara nusiklausė daugiau, kaip jisai kalbėjęs Viktorui, ir jisai, nu gal, ir jinai tapo aktyvesnė dienoraščių rašytoja, iš tikrųjų, jinai labiau kažkaip jai didesnį atgarsį turėjo tėvo žodžių. Kodėl jeigu Viktoras rašo, aš nerašau, ir jį tada. Na, jūs ruošdamas knygą ir versdamas ir skaitydamas tos straipsnius, galvojat, nu, kiek jie yra, nu, eksperimentinė ta psichologija, tai eksperimentai, aišku, visiškai pasikeitė sąlygos, čia nu, grina istorija. O tas požiūris į edukaciją, į seksualinį švietimą, į nervingus vaikus, į ten eidetikus, ar jisai labai toks kvepia tokia senieną? Nu, yra tokia psichologinė knyga. Ne, kvepia senieną, dėl to, kad pats žinai, taip, kad psichologija tų interpretacijų daug bus atėjus. Kad dabar mes šnekam, taip, kad aš sėdėsiu paskodės, kad kai šnekus į savo dalykus, taip, kad negarantuoju, kad čia teisybė į, taip, kad priimti kaip hipotezę, tai ta prasme, taip, kad daugiolis, ir dabar, sakysim, tie dalykai, kas liečia aidetizmą, taip skant, arba ten seksualumą tų vaikų, taip skant, tai toliau iš irgi aprašo, taip skant, bet šiandien gana, taip skant, kaip čia apie auglių, kad auglis išnaudoja, taip skant, tai iškriepia labai būti atsargiams tėvams, taip skant, nes pasirodo, aiškiai, Smetonos laikais, taip skant, auglės, aiškiai, labai, taip skant, ten tos vaikus, seksualiai išnaudodavo, tvirkindavo tiesiog, taip skant, grubiai šnekant, aiškiai. Tai ta prasme, taip skan, aiškiai, už tai, aiškiai, jis patėlė tėvams, taip, kad labai, aiškiai, žiūrėti, taip skan, kad į vaiko elgesi, taip, kad iš to elgesi vaiko spręs, taip skan, tam kartais augulės, kad neselgi nedorai, taip skan, tai ta prasme, aiškiai, čia iš šių vyrių, iš net mes, taip skan, kur dalykų, aiškiai, šiais laikais, taip skan, to seksualinio prekargavimo, aiškiai, kai vaikų, aiškiai, ir dabar kaip padaugės, sakysim, turtingesnių žmonių atsirado jau, taip skant, samdys saugojas, taip kad iš jūsos problemas jau. O šiaip, taip skant, aš sakau, kai skaitai ypatingai taip pačią psichoanalizę, paskui tai šitą tie dalykai, taip skant, jų padaryti su reakcijomis, taip toliau, taip skant, tada tuo laiku, taip skant, egzistavo tik tokie būdai prieimo, dabar nėra kompiuterinės tomografijos, kad pažiūrėti, kas dedasi smegenyse, taip skant, bet jie netiesioginiais būdais mėgino pažiūrėti, taip skant, kiek ten užtrunka tas informacijos apdorojimas, taip skant, reiškia, taip toliau, taip skant, tiesiog tie tupendami psichochronometriniai matavimai, taip skant, aš jį naudoju, taip skant, irgi papriečius ten kronometrus, kažkokiškus, taip skant, taip toliau savo tyrimuose. Tai tam laiku, taip skant, tikrai buvo reiškia to laikiški tyrimai. Praktiškai reakcijos laikai. Taip, reakcijos laikai, bet jis man ne šiaip sudėtingai, viena akia, taip skant, viena, kaip čia, perskiria netgi rengėjimo lauką, ką yra... Pusrutulius, Vienakį dirgina, kitakį dirgina, taip skant, skirtingo intensyvumo šviesa, žiūri, taip skant, kaip tie laikai pasikeičia, taip skant, žiūri akių sąveikas, jie tiria ne šiaip su, taip skant, reakcijos laikus, bet būtent, taip skant, iškiai daugiau, jiems įdomu patys procesai, kurie vyksta smegenyse, taip skant, kai gauna vienokį informaciją, kai gauna kitokį informaciją, tai ta prasme, jie visai šiuolaikiškai, taip skant, tyrimai, nes tada nebūtų, tomografijoje nebūtų, taip skant. Bet čia gal labiau neurologiniai.
Tai taip, bagiūnės, kad viskas sueina į neurologiją, taip skaityti, į tai, kas vyksta nervų sistemoje. Psichos, tai galbūt čia kitaip. Nu, bet kaip yra, psichika, taip skaniškai, tų fiziologinių procesų išraiška, taip skan, kurie vyksta smegenyse. Čia niekur netinks, taip skan, o to reištai. Tai dabar ne tomografai leidžia matyti, kas vyksta žmogaus galvoje, kai jis šneka, taip skan, dabar eina kalba netgi apie minčių skaitimą. Į muzikos klausą. Iš muzikos klausą, taip skan, kitoj visi ir taip skan, aktyvumą į tą, reiškia, maksimą. Tai reakcija, taip, į tuos dirgiklius. Ne, bet ne dirgiklių, žmogaus prašo. Žmogus prašo įsivaizduoti, pavyzdžiui, įsivaizduok, taip skant, ten sakysim, nuoga moterį ar ten dar ką nors, taip skant, tokį ir žiūri, kas ten smegenys, kokios struktūros, taip skant. Kuri vieta šviesia, kur suaktyvėja. Netgi, taip skant, keli smegenų režimai, o dabar, pavyzdžiui, reiškia ramybės būsinės žmogus, kai, taip skant, pasijungiai, įsijungi kitos struktūros, bet smegenys energijos ima tiek pat, taip skant, kiek, reiškia, aktyvaus mąstymo metu, taip skant, tos struktūros. Tiesiog, kai mes ramiai sėdėm, sukasti, planuojam, kažką idėjos kyla, visadiausios, taip skan, iškiai, asociacijos, taip skan, fantazijos, iškiai, taip toliau, tai pasirodė, iškiai, dirbo struktūros, taip skan, iškiai, būtent tų šiuolaikinių metų pagalbą parodyti, iškiai, bet jau tada vadina, taip skan, ta ramybės, smegenų ramybės režimas. O jau kai pernėje aktyvės sistemą, taip skan, jau tada čia pats kilti daugiau atsijuojimas. Ar vienam slaidė buvo apie psichoanalizė. Jo. Ir kiek supratau, kad ten ta kažkaip nesuprantu Freudo mintim. Jis Freudo, aišku, būtent tą mokymą pristato, visą Freudo teoriją. Bet tai kritiškai. Ne tai, kad kritiškai jis parodo ir savo požiūrį, taip skališkai, jisai parašo pačiai pradžioje, taip skališkai, taip skališkai, čia neusims, aiškiai, gilia kažkokį kritiką, taip skališkai, jis perteiks tą objektyviai, taip skališkai, tą, ką Freudas išsakė, bet ar kas jis išsako, taip skališkai, savo nuomonę, reiškia, bet jis labai kvalifikuotai tą dalyką padaro, taip skališkai, aiškiai, aš nesu matęs lietuvių kalboje, taip skališkai, netgi rusų kalboje, taip skališkai, nelabai kur esu matęs, taip skališkai, kad jeigu būtų Freudas pristatytas, Freudo tiksliau visą tą teoriją, taip skališkai. Nu, kaip dabar yra psichologijos programuose, kai mes mokėmės, Gušas dėstė Lietuvos psichologijos istoriją, tai iš tiesų tik tai šmėkštelėjo tą pavardę. Taip. Ar dabar jisai daugiau yra įvestas? Nu, čia daugiau, reiškia, tie vadinami, taip skant, tie, kurie eina į psichoanalizę, reiškia, kaip psichoterapiją. Nu, bet nedingo kursas psichologijos studentų tarpe Lietuvos psichologijos istoriją. Ne, psichologijos istorija yra, taip skant, skaitimas, reiškia, bet jie daugiau, taip skant, dėma pasaulyje mastų bendras tokias tendencijas, Freudas paminimas. Aš kalbu apie Langersoną, Lietuvos psichologijos istoriją. Ai, manau, taip skant, kad Bliumas šitą duoda jiems, reiškia, iš tos knygos, dabar, kadangi išėjus knygai, taip skant, duoda paskaityti, reiškia, jiems seminarams, taip toliau, bet kiek giliai, taip skant, negaliu pasakyti, reiškia, reiks pažiūrėti programą pačią, nežiūrėjau programus. Ir čia Vilniaus universitete. Bet ir kitos, kadangi dabar... VDU ten jiems dar turėtų būti svarbiau. Vabalas Gudaitis, ko gero, taip skant, jį mažiau parašęs, santykinai, taip skant, puslapiais jau viską skaičiuot, sudėti, taip skant, jūs to darbos, bet sakau, kas buvo, taip skant, du, reiškia, Vabalas Gudaitis ir Lazersonas, taip skant, iškiai, tai praktiškai ant jų pečių viskas sėjo. Tiesa, pačią psichologiją skaitė, buvo dvi psichologijos kadros, komentarų mokslų, reiškia, ir filosofijos komitete, apie logos, koks jau fakultetas buvo. Ten skaitė šitas Reinys, vyskupas ir Izidorius Tamošaitis. Jo, jie nuskaitė, bet jie buvo tik tais psichologijos skaitovai, o ne eksperimentatoriai. Šito mūsų net nemokė visai. Rūšas per paskaitas nepasakoja. Nebijodavo sakyti. Vienas vyskupas, o kitas ten irgi buvo politikas. Taip. Nepriklausomos Lietuvos. O čia Vilniuje jie neturėjo giminių, kadangi su manim klasėj mokėsi Vasarsonaitė, vardo nepamenu. Tik gal Tamara? Aš nežinau. Tik su Tamaros duktė gal? Paskui jie iš... Tamaro? Ne. Tamaro duktė giminių Izraelyje. Tamara išvažiavo su vaikais. Taip, aš kai iš Arlės grįžau į vaikus. 71 metais Tamarai buvo jau 29 gimus, taip skant, tai buvo iš jau per 40 metų. Tai galvoju, kad ten? Ne, jinai išvažiavo su vaikais, taip skant, iškėsų į gyvenimą. Mergaitės jau buvo gimusios,
mergaitės, kad turbūt ten rašyta apie 60 metų galėjo gimimo. Aš jau įsitepsiu, aš pats esu istorikas, Arūnas Mūrinis, tai mane labiau domina biografijas, pačios istorijos. Tai aš suprantu, kad šiais laikais jau labai sunku kažką naujo surasti archyvuose, bet pat tiem, kurie domėsis, tai galiu pasakyti, kad tam buvusiam KGB archyve yra saugomas toksai spec patikrinimo bylų fondas. Spec patikrinimo bylos tai yra tokios bylos, kurios KGB užvesdavo tiem asmenim, kurie važiuodavo į ūsienį. Reiškia, arba kaip turistai, ar stažuotės, arba emigruodavo į Izraelį, pavyzdžiui. Tai tiem asmenim, kurie prašydavo, būdavo užvesdavo bylos, ir ten yra anketos visokios šeimos sudėtis, toks leidimai, leisti važiuoti, neleisti važiuoti, įvairios charakteristikos. Jo, biografijos vieno rašyti. Nu, biografijos, tai vat yra būtent tam archyve, dabar jis vadinasi Lietuvos ypatingasis archyvas, tai yra ir Tamaros byla spec patikrinimo, ir Viktoro byla, reiškia, Viktoras 75-ais. Taip, aš mačiau, skaičiau tas bylas. Ir net keturių. Netgi turi kopijas. Jūs yra, aš turi radau, taip kad. Ir jau tas bylas, ir ten labai gerai, kadangi yra anketa, visa šeimos atsiskleidžia, šeimos sudėtis ir ne tik tos, kuri nori išvažiuoti šeimą, bet ir reiškia prašančio tėvai, giminės užsienį, tame tarpe ir Izraelį, kokie yra giminaičiai gyvena, surašo. Žodžiu, galima tas genealoginis visus kažkiek atstatyti, tos reiškia ryčius genealoginis. Galėtų man atsiųsti tą? Aš atsiųsdėjau, nes aš turiu tik tai popierinės kopijas, bet galėčiau padaryti. Bet į archyvą gali patekti. Laisvai galima ateiti. Bet aš nuėjau dėl savo dėžių, mano dėdės iš miške yra. Tai man tas archyvas, kur... Gedimino 40, čia buvęs KGB pastatas. Po teismo lūkus įėjimas yra. Tai man pašaikia tik tais gali apie savo giminę, taip ką reiškės, surasti, iškelti mano svetimų, taip ką neduoda. Nu, matot, gal šiek tiek... Tyrėjams. Tyrėjams paprašyti, nu, lengviau, mes galim ten praktiškai viską žiūrėti, visas bylas. Ir buvau, taip ką, ten, kur įsidėlėt rankų žmonių, taip ką, archyvę, už vakar, tai man ir visakai, taip ką, aš galiu tik savo bobutės, savo dėžių, taip ką, nes man įduodavo visas mano kaimas, taip ką, kur tie situacija buvo, sako, ir kitų kaimynų mes negali būti. Jo, bet yra ir Viktoro, ir Tamarus šeimų, tos spec patikrinimo bylos yra išlikusi. A, tai aš pasisiradau, tai ištariu dar apie tą patikrinimą. Nu va, kaip gerai, kad visi čia susirinko. Jeigu va, norėsit paskaityti, tai gali. Man ir būtų įdomu, kad nesibaigė tėvimo šaukštą. Viktoras išvažiavosi 25 metais. Penktai, aha, tai jį nedar išėjo. Jį nepirmais prieko, jį vakarų pramonytų. O ta Lazarson, jūs sakot, Lazarsonaitė buvo, reiškia, mokytis su Lazarson. Kuriais metais mokytis? Nuo 59, tai aš 52 gimimo, reiškia, vienai turėjo būti. Tai galėjo. Nu, žiūrėk, po karo jau jinai buvo suaugusi moteris. Taigi 52 metais jie buvo 20... Ne, tai vargu ar jie pradėjo į mokyklą? Ne, tai... Tai nuo 70 metų. Kuri mokykla? Jūs kalbėjau? Antano vienuolio. Man atrodo, jos dukra apie 60 metų. Ne, bet dukra galėjo, kad būtų puikiai žinios. 60 metų. Ne, tai jam būtų Lazarsonaitė būtų rastas. 62 metų. O Viktoro? Nu, jeigu taip, tada... Viktoro turbūt. Gal duktie? Žiūrėkite, Viktorai buvo, Viktoras gimės 25-ais, ne 7-ais, Viktoras 27-ais, šiandien 50-ais metais jam buvo 23 metai, 50-ais metais, jau galėjo žemės nuoti, 52-ais metais galėjo gimti pasitėti, kad jau vaikas, pirmais metais galėjo gimti vaikas, buvo būtų bendramžės. Aš tik tai vardu niekaip. Ne, tu ant kiek tu įvartai.
Jos dukteris galėjo ginti 51-52 metais. Anketose viskas surašyta, yra viskas surašyta. Tai bus aišku. Ir šeimos nariai, žmogus, kur dirba, kur gyvena. Pradinės klasės, nuo pat pradžių mokėtės. Taip. O iki 11-os, taip? Iki 8-os. Nes ten dėl geografijos buvo priverstas išėjti. Ivanauskas ten buvo. Ivanauskas, Išakas. Taip. Nu ką, dėl jo teko išėjti? Taip. Eiti. Rimtai. Nu, aš gyvenau su Bačiaus gatvėje. O jisai, nu, terrorizuodavo. Ir netyčia ten prasitariau, kad jeigu Išakas praeitų su Bačiaus gatvė, tai jau plytą ant galvos iš atgarantuoju. Ir kažkas pernavėjo, žodis ir žodis. Taip pasidėjo, ateik prie lentos, ateik, rodyk kur pietus, žemėjau bus galvo. Aš rodau pačioj, sės durniau, du, pietus yra ten, matai, kur saulė šviečia per langą. Aš paklausiau, dar devintojus dėstys, paskui ten matematikos sustiprinės. Dėstys, tada sakau, mane šiandien bus. Ivanauskas. Ivanauskas, jisai. Mes visi daug. Ne, Feliksas, ne. Ne. Kui galvotas, nežinau, jis originalas buvo didelis, bet mes labai linksmindavomės. Jis tą knygą išleido LTSR geografijas. Nu taip, ir jis išleido. Mes gi visi orientacininkai buvome. Taip, orientacininkai, taip. Į mišką nuvarė, tai. Jis buvo labai žinodžių. Čia atsimėt, netgi Tamara prašė. Ne špernišami, o šner. Aš tik prisimenu dar vieną faktą įdomu, kad Viktoras buvo partijos nariu, ten jis suliečiai visakyta, bet jį išmetė iš partijos. Už kažką išmetė iš partijos ir ten yra toj byloj parašyta, aš tiesiog dabar neatsivedu, bet toks gana įdomus faktas, kaip jį išmetė iš partijos. Aš negirdėtas dalykas. Jo, yra toj byloj parašyta. Tai gal dėl to... Kokia specialybė buvo? Žinokit, dabar... Ne, gal kai padavė prašymą, turbūt, iš tada... Kad ne, man atrodo, dar anksčiau buvo. Kažką jis ten padarė, tokio, kad jį išmetė. Nu, matot, kiek dar reikia ištirti dalykų. Nu, bet čia vis kvaliu pareikau. Bet čia vaikai jau, čia ne pats Vladas, bet jo šeimos nereikia. Nu, bet sakė, auklėjimo pėtsakas. Nu, tai ne, ačiū tada, ne? Tai gerai, labai ačiū. Tai buvo įdomu ir malonu, kad jau esi, kad dar tęsis kažkaip. Ir linkiu, kad daugiau studentai skaitytų ir grįžtų į gyvenimą šitas palikimas. Может,